Sveiki, aš esu Darija Pat, o šalia mano kolega Kienas. O kartu mes esame Tipo Blogas ir šiandien mes esame kur? Egidijaus Rainio ir Lilijos Larionovos rudens žiemos kolekcijos pristatymą. Šiandien mes čia atvykome pasigrožėti jau pačių naujausių ir aktualiausių mados niuansų bei sužinoti, ką... Kaip mūsų žvaigždės ruošiasi vasarai ir kaip ruošiasi šiam renginiui. Žodžiu, visos grožio paslaptys bus atskleistos jau netrukus. Hit me. First a confession. With you, I feel a connection. With you, it's like an infection. I've been infected with an obsession. With you, never any tension. Nothing but love and affection. Enough of my case, so let's cut to the chase. Listen up, cause these are the directions. Kastai, sakyk, koks tavo yra grožio receptas artėjant pavasariui, vasarai? Galbūt moterim turi kažkokių patarimų, kaip joms geriau atrodyti ir nepadaryti kažkokių klaidų einant į... Aš manau, kad šituo atveju pagal visas vyraujančias tendencijas yra visą laiką mes savom, kad mažiau yra daugiau, o aš sakau, kad daugiau yra mažiau. Visos tendencijos reikia, kad reikia sugebėti dėvėti spalvas ir jas tarpusavį nebūtinai nederinti, sugebėti dėtis ant savęs raštus. Ir aš kažkaip dabar jau pastebiu Lietuvos gatvėse, Vilniaus gatvėse iš tikrųjų, kad vis daugiau atsiranda žmonių, kurie yra drąsius, ryškus ir taip toliau. Tai mano pats svarbiausias dalykas – išeikim iš skandinaviško minimalizmo. Jis nebemadingas tikrai. Ir pradėti truputėlį įdėti įvaizdį savęs, jeigu tu nori iš tikrųjų pabrėžti ir nori atrodyti madingą. O kalbant apie šukuosenas plaukus, ar ne, yra kažkokios tendencijos, kurios va dabar yra... Va tendencija, tavo galva. Ne, iš tikrųjų, viena iš tendencijų yra tas Scandinavian blond vadinamas, kuris yra natūraliai šviesius plaukai. Antras variantas yra su tas spalvų suvedimas toks, kad kuo daugiau spalvų ant galvos, to yra geriau. Ir trečias dalykas, nuo kurio mes vis dar nepabėgam, tai yra tie vadinami šalti atspaliai, tai yra metalo, rausvas, alyvinis ir taip toliau. Tai tie, kurie mėgsta ekstravagantišką ryškų įvaizdį, aš manau, kad reikėtų atkreipti dėmesį į tą visą reikalą. Everything is real. Whatever you say, go. Deimantė, prasidėjo pavasaris. Pasidalyk, prašau, su mūsų žiūrovais, kaip tu ruošiesi vasarai? Kokios yra tavo galbūt grožio paslaptis, figūros idealios? Iš tikrųjų, ta vasara priverčia pasitempti sportą, tai greičiausiai mane šiek tiek irgi labiau motyvuoja eiti į sporto salę. Dėl kilogramų bėdų neturiu, bet tiesiog dėl bendros savijautos ir dėl tokio tiesiog tonuso kūno atrašuosi galbūt savo garderobo kažkiek. Aha. Ir turiu tokią įpročią, kad tik tai atėjus vasarai aš pirku vasarinius drabužius, o tai darau visą žiemą ir randu kažką faino, tai įsigyju žiemą ir tada turiu kažką faino vasarai. Pasidalink, prašau, iš kur šį suknelį? Suknelė yra iš asos.com, bateliai Zaros, o rankinė Gucci. Tai va, toks visi. Ir balmeino aksesuaras, kas sakė. Ko tu laukiai iš šios dienos pasirodyti? Kai visada laukiu labai elegantiško ir moteriškos kolekcijos. Toko ir tikisi visi iš Egidijaus, nes tai yra jo vizitinė kortelė. O sakyk, prašau, kaip vertini šiandien susirinkusių žmonių stilių? Kaip visada pas mus yra daug stilingų ir mūsų žmonės, man tai yra labai gražus. So hit me, so for the remainder. You were about to get chained up. If ever you feel you're in danger, just say the safe word, I won't get angry. Nah. Kaip pavyksta išlaikyti tokią figūrą? Aš daug sportuoju. Lankau jogą, paplūdimio tinklinį stengiuosi, jeigu tik leidžia darbas. Trenerė pas mane atvažiuoja porą kartų per savaitę ir kartais pabėgioju. Dar važinėjo riedlentę ir dviračiu. Geras. I'm under your control. Dabar artėja vasara, pavasaris, ar ne? Ar turit kažkokį savo grožio receptas, kurio norėtumėte pasidalinti su kitomis moterimis? Receptas svarbu, kad būtų sveikas ir kūnui ir sielai. O to pozityvumo, ar ne? Tarkim, jūs iš kur sėmėtės? Iš kitų žmonių. Palinkėtumėt kitoms moteris, kurios galbūt netranda savęs, galvoja, kad čia apsirengti, galbūt ne visuomet yra tik ta išvaizda svarbiausia. Aš tai manau, kad kiekvienai moteriai tai yra svarbiausia susidraugauti pačiai su savimi. Ir tada ir stilius, ir visa kita tiesiog susidėlios natūraliai. Whatever you say, go. Nobody needs to know. Whatever you say, go.
mados Rainio naujausia kolekcija. Išsiaiškinom garsenybių paslaptis, kaip atėjus pavasariui atrodyti tobulai. O dabar eisim namo, o su jumis susitiksime jau po savaitės. Iki! Iki!